Laukiame akinamis, laukiame malonės. Kaip gerai, kai viltis tave supa ir laiko. Skleidžiasi tikėjimas, su kiekvienom kalėdom vis kitaip. Kaip gerai, kai sninga kalėdomis. Kalėdos tai kvietimas permastyti visus praeinančius metus, susitaikyti su pačiu savimi, su tuo, kuris yra kiekvieno mūsų viduje, galbūt slepiamas, gal pavargęs, gal nelaimingas. Kartais patys tolimiausi būna tie, kurie yra arti, kurių nepaisome. Tačiau vis tik tai, kaip gerai, kai sninga kalėdomis. Gerbiami mūsų svečiai, labai džiaugiamės, kad jūs atvykote į mūsų kalėdinę popietę ir be galo malonu, kad galime pristatyti mūsų renginio dalyvį, Kauno berniukų ir jaunuolių chorą Vardalis, jo chorų meno vadovą Ksaverą Klačiūną. Thank you.
sugalvoja Augustinas ir Jonas.
kelias, nes jinai buvo Japonijoje, Amerikoje. Ir mes, kur važiuodami, visą laikį ieškom kokių nors naujų arba savų gražių kalėjimų dėsnių. Ir iš Amerikos atsivežė labai gražią knygą, sudėtos pačios gražiausios kalėjimės dėsnės. Ir dabar Vytenis jūs ją pristatys. Thank you.
už tai, jog augo vaikai ir tikėjo raminti neramybės dienybė, už tai, jog išliko prasmė ir ženklai darbuose ir kūryboje, už tai, jog Dievas vedė už rankos į viltingą, neramę ir paslaptingą. Norime labai nuoširdžiai padėkoti.